Čia portalo Bernardinai LT pokalbis su keliautoju Danu Pankevičiumi, lietuviu apkeliavusiu visas pasaulio valstybės. Jį kalbina portalo žurnalistas Vytautas Markevičius. Gerbiamas Danai, kaip jaučiasi žmogus išmaišęs visą pasaulį? Jaučiasi gerai, kad turėjo tokią galimybę gyvenime, kad viskas taip susidėliojo gyvenime, kad turėjau laiko, turėjau finansų, turėjau motivacijos keliauti po pasaulį ir pamatyti labai daug nuostabių dalykų. O kaip ir kada jumise gimė tą aistrą keliauti? Kas davė tą pirmą impulsą? Visada domėjausi kelionėmis, bet niekada nemaniau, kad aš pats keliausiu. Kodėl? Nes iš aplinkos niekas nekeliavo. Tais laikais, prieš 25 metus, tai būdavo visiška retenybė. Tai skaitydavau knygas apie kelionę, žiūrėdavau kelionių laidas televizijoje. Tai tikrai buvau užsidegęs tuo, man buvo viskas labai įdomu. Ir paskui, kai tik atsirado pirmoji galimybė išvykti, o ji irgi atsitiktinai atėjo, tiesiog perskaičiu straipsnį apie vaikiną, kuris nukeliavo traukiniu iki Pekino, aš pradėjau galvoti, kad aš galėčiau tai padaryti. Ir brandinau idėją ir ją įvykdžiau. Ir įvykdžiau dar didesnį planą. Atskridau į Singapūrą ir iš Singapūro sausumą pasiekiau Lietuvą. Ir nuo to laiko aš daugiau nebesustojau. Nes pamačiau, kad pasaulis labai gražus, labai įdomus, aš tiesiog siurbiau viską iš aplinkos, ką aš mačiau aplink save. Ir tai tęsiasi iki šiol. Turkmenistanas buvo paskutinė jūsų kelionės visame tame kelionių maratone valstybė. O kurią kelionę jūs laikote pirmąją, davusi tą tikrąjį postumį visoms būsimoms kelionėms? Tai vat būtent ta, apie kurią ką tik kalbėjau, skrydis į Singapūrą, visiškai kitą pasaulio kraštą ir ilga kelionė sausumą namo. Tuo metu aš patyriau labai daug dalykų ir nežinojau net kaip pasiruošti kelionį, nes Mongolijoje buvo minus 55 šalčio, o aš buvau su vasariniais batais. Singapūre, kur jį atvykau, ten buvo 35 laipsniai karščio, bet jutiminė temperatūra dėl drėgmės dar aukštesnė. Aš nemokėjau valgyti su pagaliukais, kaip Azijoje daroma. Aš tiesiog nieko nežinojau, kaip pasiruošti, ką tiksliai galėčiau aš ten pamatyti, klausinėdavau žmonių keliaudamas. Visiškai kitokios kelionės buvo nei dabar, kur informacijos yra apstu, lengvai pasiekiama, gali internetu užsakyti viešbutį, turėti žemėlapius, netgi žemėlapių neturėdavo tais laikais keliaudamas. Įsivaizduokit, kaip viskas kitaip buvo. Bet aš su nostalgija prisimenu tas keliones, nes jos būdavo tikrai daug sunkesnės ir manau daug įdomesnės, nes tu nežinai, kas tavęs laukia rytoj, pats darai atradimus kelyje. O dabar viską labai lengva sužinoti. Gerbiamasis Danai, šiai aistrai, gal tiksliau gyvenimo būdui, jūs atidavėte 25 gražiausius, turiu galvoje, jaunatvę savo gyvenimo metus. Tiek daug jų dar laukia ir ateityje. Gal kartais paskaičiavot, kiek iš jų per tą laiką nebuvot Lietuvoj? Aš tikslaus skaičiaus nežinau, bet pastarėjai 10 ir daugiau metų, tai būnu Lietuvoje vidutiniškai apie mėnesį Lietuvoje, o 11 mėnesių kelyje. Anksčiau, pirmaisiais gal kelionių metais, gal būdavo šiek tiek ilgiau Lietuvoje, gal susidarydavo kokie 3 mėnesiai pirmaisiais metais. Bet iš esmės, aš visą laik kelyje. Kaip kokiamis priemonėmis palaikydavot ryšį su Lietuva, šeima, giminėmis, draugais, ar būdavo dienų ar laikotarpių iš viso be ryšio su pasauliu? Taip, tai mėnesiais būdavo. Taip, šiais laikais jau matot, daugiau interneto galimybių yra. O tuo metu, prieš 25 metus ar prieš 20, tai internetas būdavo retenybė. Jį galėdavo surasti, sakysim, labai turistinėse vietose Azijoje. Daugelėje šalių, kaip Kinijoje ar Mianmarys, buvo iš viso uždraustas. Tai aš prisijungdavau prie pasaulio tik tai kartą kas kelis mėnesius. Dažniausiai skambindavau tėvams, na irgi tai nebūdavo dažnas dalykas, tiesiog telefonu. Ne internetu, o telefonu tėvams. Praneš, kad aš sveikas gyvas ir jie nesijaudintų. Į šias keliones jūs leisdavotės vienas. Kodėl? Ar jūs toks fiziškai ir dvasiškai stiprus, kad jums nereikia jokios pagalbos iš šalies? Ar esate introvertas, geriau viską išgyventi vienam su savimi? Aš buvau priverstas tai padaryti. Į pirmąją tą kelionę, kurią minėjau į Singapūrą ir sausumą namo, aš keliavau su draugu. Tais laikais, na žinot, mes buvom labai jauni. Na ir tikrai pinigų mano bendra amžiai nelabai turėdavo ir negalėdavo leisti savo tų kelionių. Bet va, draugas surado galimybės, išvyko. Paskui į antrąją kelionę po 2 mėnesių grįžimo išvykau į Indiją pusę metų. Irgi susiradau
nepažįstamą visiškai vaikiną, kuris prisijungė prie manęs. O kaip aš jį radau, dar nebūdavo tų socialinių tinklų, tai aš tiesiog dėjau skelbimą į vieną Lietuvos dienraštį popierinio formate, su paryškintais remeliais, kad labiau atkreiptų dėmesį skaitytojas laikraščio. Ir tokiu būdu aš tai suradau bendrą keleivį. Bet jis keliavo su manim 3 mėnesius ir daugiau nebegalėjo. O aš norėjau tęsti kelionę. Tai tuomet aš pradėjau galvoti, ką man daryti. Ar grįžti namo ir nebepamatyti to pasaulio, nes nėra su kuo keliauti, ar išdrįsti vienam ir pamatyti tą pasaulį. Na, jau, manau, supratot, kokį sprendimą aš priėmiau, likau kelyje ir supratau, kad aš nesu vienas, nes mane nuolat apsupdavo žmonės Indijai. Ar tu su traukiniu keliauji, ar tu kažkur nakvoji, tave patys žmonės prieina, kalbina ir tu nesijauti vienas. Na ir tada jau įsekančias keliones aš net nebelabai pradėjau ieškoti bendra keleivių, nes supratau, kad aš vienas galiu savo keliauti. O mano kelionės ilgos ir būdavo, na, žmonėm tiesiog sunku prisitaikyti arba leisis į lygį tokią pat kelionę. Tai va taip natūraliai ir gavosi. Paskui keliaudavo, prisijungdavo prie manęs tėvai, brolis ar dukra, bet tos kelionės su jais būdavo ganėtinai trumpos, kelių savaičių, na gal iki mėnesio maks. Tai va, sunku žmonėm prie manęs prisijungti. O galiausiai aš pradėjau keliauti po pačias atokiausias pasaulio vietas, na, kurios yra ir fiziškai sunkios, ir maisto trūkumas, ir nežinai, iš kur tą vandenį gert, kur surasti jį. Na, tai tokias kelionės aš jau net, jeigu ir kas būtų norėjęs prisijungti, jau būčiau atsakęs. Nes yra kelios priežastys, kai kurie kraštai būdavo ganėtinai pavojingi. Na, ir jeigu būtų kažkas atsitikę, aš būčiau jautis atsakomybę už tą žmogų. O kai keliauju vienas, aš žinau, kad aš atsakingas už save ir pas mane tos baimės jokios nėra. Daugybė įvairiausių situacijų buvo, daugybė skirtingų kelionių ir taip gavos, kad, na, 95% laiko aš praleidžiu vienas kely. Na, taigi tos kelionės tai yra, na, tikrų tikriausias menas. Kas jums jo išmokė ir kaip išmokote to keliavimo meno? Aš manau, per savo klaidas išmoksti. Per savo klaidas kažkas nutinka. Gauni pamoką. Ir tai viskas palaipsniui. Nepradėjai keliauti viską mokėdamas, viską žinodamas. Nieko iš vis nemokėjau, nežinojau, kaip keliauti. Bet galiausiai per tiek metų sukupi tą bagažą. Kažkas atsitinka, vat. Netgi atsimenu, toks labai skaudus man įvykis buvo per tą pačią pirmą kelionę, kai iš manęs pavogė visus pinigus. Keliavau pro Tailandą, viešbutėlio savininkas sako, na, nesaugu laikyti pinigus kambarį, palik pas mane kabinete dideliam seife. Na, galvoju, tikrai geras pasiūlymas, į seifą padėsiu, pinigai nedings. Ir galiausiai gavos tai, kad aš jau skubėjau išplaukti iš tos salos, paskubomis pasėmiau savo tą didelę piniginę, pravėriau ją, mačiau, kažkokie doleriai yra, bet aš jų neperskaičiavau. Nu, nes tiesiog net mintis nešovė, kad gali kažkas nutikti, nes irgi seife, saugiai, po keliais užraktais. Ir galiausiai kelias dienas keliavęs iki Kambodžos, aš atvėriau tą piniginę, kai jau reikėjo man pinigėlių išsikeisti vietinę valiutą ir pamačiau, kad nėra pinigų. Visas kelionės biudžetas buvo pavogtas ir buvo lygiai tik keli doleriai. Jis specialiai turbūt paliko, kad vat, jeigu atvėri ir tušė, tada tu tikrai jau sureaguosi. Na ir viskas, tai vat, vieną pamoką gauni, kitą pamoką gauni, supranti, kiek gali pasitikėti žmonėmis, kad negali ir visais pasitikėti ir taip toliau. Tai vat to turbūt išmokstama laikui bėgant. Dabar mes dažnai, gerbiamas Danai, nei anksčiau kalbame apie žmogaus pasirengimą išgyventi ekstremaliomis sąlygomis, ką jūs išbandėte ne kartą. Suprantate, apie ką aš kalbu, apie tvyrančią tam tikrą įtampą netoliese vykstantį karą. Kalbame apie išgyvenimo krepšį. O kas turėjo būti ir būna jūsų kelionės krepšyje? Yra nemažai dalykų, kas yra tikrai reikalinga. Na, vanduo. Čia gal ne priemonė, bet dabar aš jau ir priemonė turiu. Turiu vandens filtrą. Vanduo vienas svarbiausių dalykų, bene gal svarbiausias išgyvenimui. Ir to vandens tose vietose, kur aš keliauju, tiesiog dažnai nėra. Arba lauki lietaus, kad prilytų į balas ir gali iš balų gert. Bet na, jeigu jau turi filtrą, tai gersi daug švaresnį vandenį. Ir tikėtina, kad nesusirgsi kažkokiom egzotiniam ligom. Tai vat vanduo numeris vienas. Ypač tuose kraštuose, kur va, didelis karštis būdavo, išsekimas. Net artėdavo prie haliucinacijų, tai suprasdavau tokioj būsinai, kad man tikrai labai jau blogai. Ir nori, nenori, tekdavo gertą vandenį iš bet kur, iš džiunglių, tik vėl prisižiūrėjęs
jaunystėje laidų televizijos išgyvenimo, tai jau ieškodavai kokio tekančio vandens, kad nebūtų stovintis, didesnė tikimybė, kad jis bus švaresnis ir taip toliau. Tai kas tame krepšyje dar turėtų būti? Vaistai be abejo. Žinokit, aš turiu vaistų, bet aš jų niekada nevartoju, nebent susirgus maliarija. Ir tuos visus vaistus išdalinu kitiem keliautojams, sutiktiem, jeigu jiem kažkas atsitinka. Bet taip, aš turiu vaistinėlę, pleistriukai, vaistų nuo temperatūros, nuo viduriavimo. Kas ten dar, nuo skausmo, tokie paprasti pagrindiniai tie vaistai. Vaistai nuo maliarijos, vis laik vežiojas po kelias dėžutės tam, kad na, ne vien tik sau, bet ir kitam žmogui padėti susirgus. Tuomet turiu peilį su savimi, turiu palapinę, jis palapinė mano namai. Žinote, kurgi keliauja civilizuotose kraštuose, na tai rasi visko, ir parduotuvių, ir vandens išvalyto, ir lova, bet aš dažniausiai leidžiu laiką visai kitoj aplinkoj. Tai man reikia viską su savim turėti. Turiu su savimi saulės baterijas, kad galėčiau pasikrauti telefonus, nes anksčiau keliaudavau be jokių telefonų, be kompiuterio, dabar jau kartais ir kompiuterį pasiemu su savimi, nes atsiranda vis darbų. Kas dar? Aišku, apranga tinkama, nuo lietaus, nuo apsauganti taip pat nuo karščio, būna marškinėliai su sidabro gijomis, kurias dėvint karštą dieną, tu net jauti tokį kūno vėsinimą. Tai man toks irgi atradimas ir stebuklas, kad karštą dieną tu jautiesi gerai. Kas dar yra? Hamaką kartais į kelionės pasiemu. Nei visas, tiesa, jeigu kažkur Amazonijai, tai man geriau medyje kabėti, o negu palapinį statyti džiunglėse ant žemės. Na, vien tik dėl to, kad apsisaugot nuo gyvūnų. Nors vis tiek tie gyvūnai mane pasiektų, jeigu norėtų ir medyje. Ar pumos, ar kiti gyvi gyvatės, jie lengvai galėtų. Bet gal psichologiškai jautiesi kažkur aukščiau nuo žemės, tai vat. Kalbėjote apie vaistus, o rimčiau jums teko susirgti tų kelionių metų? Taip, teko. 4 kartus sirgau maliariją, 1 kartą dengė karštinė, kur irgi perduodama uodų, čikungunija, irgi perduodama uodų. Na, uodai vienas didesnių mano priešų, sakysim, gamtoje ne kažkokie dideli laukiniai gyvūnai, o būtent uodai, nes jie platina labai daug ligų nuo zikos ir dar keletų, kurių neišvardinu. Gerbiamas Danai, o kiek kalbų mokate, kokiais būdais susikalbėdavote su įvairių pasaulio šalių gyventojais? Kalbu angliškai, rusiškai, seniau sakydavau, kad kalbu ir ispaniškai, bet dabar jau net nedrįstu to įvardinti, nes studijavau magistratūros studijoje 2 metus ispanų kalbą, bet dabar pasaraisiais metais kažkaip neteko jos vartoti, nes daug laiko praleisdavau Afrikoje. O Afrikoje ispanų kalba, na, bevertė. Ten yra kelios šalis, kurios kalba portugališkai, bet ne ispaniškai. Tai yra viena ispanų kalbos šalis, labai mažytė tik. Primiršęs aš tą kalbą. Manau, kad jau nesugebėčiau pašnekėti ispaniškai. Bet dažniausiai aš naudoju rankų gestų kalbą. Tai žinok, kitose gentyse, na tai niekas nei angliškai, nei vokiškai, nei dar kokiom mums žinomom kalbom, populiariom nešneka. Tai reikia rankų gestų kalbą, garsais, piešiu ant smėlio. Pavyksta susišnekėti tikrai. Kaip apsirūpintavote maistu įvairiausiais reikmenimis? Kiek ir kokių banko kortelių reikėdavo turėti su savim ar grinųjų pinigų? Juk reikia su savim turėti valiutos. Taip, visada reikia turėti ir grinųjų pinigų. Ir šiais laikais, na, jau beveik visose valstybėse galėsi skaityti kortelėmis. Gal ne visose vietose, bet kalbu apie valstybės. Nes yra kelios šalis, kur nėra jokių galimybę skaityti kortelę. Nėra nei vieno bankomato. Tai tu turi turėti grinųjų. O kartais būna taip, kad tu ir matai bankomatus, bet jie nepriema kortelių. Senesnio tipo bankomatų nenuskaito naujesnių tų kortelių, kurios vat, naudojamos Lietuvoje. Visada reikia turėti grinųjų. Tai dažniausiai jos ir vežiojasi. Ar buvo per tą minėtą laikotarpį tokių itin ekstremalių situacijų, kai pagalvodavote viskas, galas, reikia mesti aukščiausiai, kad likčiau gyvas ir galėčiau grįžti į Lietuvą? Nepaisant, kad jūs tvirtas, fiziškai stiprus žmogus, tačiau tam tikrų ligų ir susirgymų, kaip sakėt, nepavykdavo išvengti, bet tokių buvo labai, labai jau kritinių situacijų. Buvo tikrai, jų nepasakyčiau, kad daug, o gal aš jų tiesiog labai nesureikšminu ir jie tiesiog išsitrynė iš galvos, bet keli variantai tikrai buvo. Tai būdavo būtent užpuolimai su ginklais. Gali būti ir labai labai stiprus, ir fiziškai, ir dar kaip, bet kai ginklas kito žmogaus piktavalio rankose, tai nežinai, kaip gali baigtis. Buvo tokių dalykų, buvo ir Kolumbijai užpuolimai su peiliais, buvo ir ginklai atstatyti į galvą. Tai va tuomet tikrai pagalvodavau, kad vau, kodėl aš čia, kaip čia taip atsitiko, atrodo daug minčių per kelias sekundės prasisukdavo galvoj. Bet viskas vis tiek baigdavosi gerai, be kažkokių rimtų sužeidimų. Gerbiamasis Danai, ar galima sakyti, kad keliaudamas per pasaulį keliavote ne tik per valstybės, bet ir per epochas?
Juk lankėtės ypač mažai civilizacijos paliestuose kraštuose, išgyvenančius dar galbūt pirmykštę bendruomeninę santvarką, viduramžius ir šios laikus. Taip, tikrai taip, nes pasaulis labai skirtingai išsivystęs, tai tikrai yra tų pasaulio kampelių, kur iš esmės jokios civilizacijos šiuolaikinės ženklų nėra, nieko ten nėra. Tai vat matai žmonės kaip gyvena, jie gyveno taip ir prieš kelis šimtus metų, gal net ir tūkstantį metų, niekas pas juos nepasikeitė. Vaikšto jie iš esmės beveik nuogi, gal tik moteris prisidengusios tam tikras kūno dalis audiniais uždangalais, gyvena mėšlo molio trobelėse ir augina gyvulius. Nieko daugiau nėra. Bet žinokit, tie necivilizuoti kraštai, mano kartais sakymis, atrodo taip labai įdomiai palyginti, kad mes sakom, va, civilizacija, kaip gerai civilizacijoje gyventi, bet tie kraštai dažniausiai būna pilni šiukšlių. O tose kraštuose, kur mes laikom necivilizuotais, pas juos šiukšlių nėra. Kas pas juos yra? Na, gali būti šiukšlių kaulas, gyvūnai jeigu valgė, medžio kažkokia šaka. Tengi nieko nėra, nei plastiko, nei stiklo, nieko jie neturi, kas galėtų šiukšlinti aplinką. Jie viską sunaudoja. Naudos, mėsos, tiesiog viskas sunaudojama. Visi jų nameliai, trobelės statomos tik iš natūralių medžiagų. Ten nėra šiukšlių. Ten švaru. Buvote ir Afganistane. Kaip Afganistanas atrodo? Afganistanas labai įdomi šalis. Ne veltui ten hipių laikais masiškai traukdavo keliautojai. Aišku, paskui prasidėjo karai, atbaidė visus žmonės, nes būdavo labai pavojinga. Ir po kelių dešimčių metų konfliktų Afganistane kita situacija. Aišku, keliautojai atranda tą šalį, nes turi labai daug gražios gamtos, daug senovės statinių, ypač budistinių statinių, išlikusių senių, nes dabartinė Afganistano teritorija yra musulmonai, bet ten seniau buvo budistų teritorijos. Ten gyvendavo vienuoliai kalnuose, statydavo milžiniškas budos kultūras ir taip toliau. Tai tikrai graži šalis, turistai po truputį ją atranda ir keliauja ten. Šiandien mūsų pokalbio dieną jūs gaunate na, ypatingą įvertinimą, ypatingą dovaną, rekordų akademijos sertifikatą, kad jūs pasiekite rekordą. Lietuvos rekordą. Lietuvos rekordą. Taip, man bus įteiktas sertifikatas apie tai, kad esu pirmasis lietuvis aplankęs visas pasaulio valstybės. O pasaulio valstybės tai tos, kurios oficialiai pasaulyje jungtinių tautų yra pripažįstamos turinčios valstybės statusą. Taip, būtent. Nes yra pasaulis, vat, iš anglų kalbos verčiant, yra šalis ir jungtinių tautų pripažinto šalis. Mes tas jungtinių tautų pripažintas šalis vadiname lietuviškai valstybėmis, o kitas teritorijas šalimis. Tai tų šalių yra daugiau nei valstybių, jų kažkur yra virš 260. Na, aš nesu jų visų aplankęs, esu nežinau kiek tiksliai, bet tikrai virš 220 būtų toks skaičius. Nes ne visos teritorijos turi valstybės statusą, tokios kaip Antarktida, Vakarų Sahara neturi ir kitos. Galima sakyti, jog baigėsi jūsų kaip vienišiaus kelionės. Dabar įkūrite savo vardo kelionių agentūrą. Ji iš esmės, kaip suprantu, skiriasi nuo dabar esančių Lietuvoje. Kokias keliones jūs dabar organizuojate ir į kokius pasaulio kraštus? Taip, tai buvo įkurta kelionių agentūra Danas Expeditions ir noriu siūlyti keliones tokias, kurias ne tik Lietuvoje nesiūlo, bet na ir pasaulyje, kiek esu suskaičiavęs, mažiau negu 10 kompanijų siūlo tokio tipo keliones. Jos aš jas vadinu nišinėmis, nes nėra masinio turizmo šalis, tai yra Pietų Sudano gentis šiai dienai. Tas kelionių krepšelis vis didėja, bet yra Pietų Sudano gentis, bus Antarktida, buvo Afganistanas, dabar sustabdyta, kitais metais, manau, vėl pratęsiu kelionės. Sirija, dabar irgi šiek tiek sustabdyta dėl neramumų tame regione, ne pačioj Sirijoje, bet vat, šalia esančiose valstybėse, tai irgi pristabdžiau, bus Eritrėja, Etiopijos atokiausios gentis, Irakas, bus Venezuela, nebus, o jau dabar siūlomos tos kelionės. Tai vat paminėjau kelias. Eritrėja, šalis, kurią labai labai sunku patekti, bet aš ten jau buvęs, susitariau su valdžios atstovais, kad visi, kurie keliaus su manimi, tikrai gaus vizas. Teko girdėti, kad dauguma jūsų būsimų kelionė, kurias jūs jau ir paminėjot kitais metais, jau sukomplektuotos beveik tos grupės, nedidelės. Ką reikėtų žinoti žmonėms, prieš galvojant apie tokias išskirtinės keliones, į kurias jūs rengiate tas keliones, turiu galvoje ir fizinį pasirengimą, sveikatą ir taip toliau, juk negali, šiaip užsinorėjau ir važiuoju į Eritrėją. Taip, būtent apie Eritrėją, tai ten jokio visiškai pasirengimo nėra.
nes tai visiškai lengva kelionė. Tai didžiausias problema yra vizas, bet aš jas apsiemu sutvarkyti, jas išduos ir viskas. Kai kurios kelionės yra sudėtingesnės, pavyzdžiui, kad ir Pakistano šiaurė, nes ten bus kelios dienos žygių. Tai jeigu žmogus nėra pripratęs prie žygių, prie fizinio aktyvumo, na tai galbūt jis šitos kelionės ir nesirinks. Bet dažniausiai žmonės jau perskaitė aprašymą kelionės, jis supranta, ar jam kelionė šita tinkama ar ne. Jeigu būna neaišku, tiesiog žmogus klausė, susisiekė su manim ir pasiteirauja daugiau informacijos apie tai. Nes aš ir pas labai noriu, kad žmogus pasirinkęs kelionę jaususi savo rogėse. Nes jeigu jam kelionė bus per sunki fiziškai, ar dar kokiais nesijaus gerai, taip pat gali atsiliepti visai kitai keliautojų komandai, kurie kartu keliauja. Na, jeigu žmogus, sakysim, nelabai patenkintas, jaučia, kad čia ne jo kelionė. Tai vat vyksta trumpi pokalbiai, ypač su tai žmonėm, kurie tik tai pirmą kartą jungiasi į keliones. Na ir bandom tada parinkti tinkamiausią variantą kelionį. Iš kur tarp lietuvių toks ekstremalumo poreikis? Rodos, esame pakankamai ramus, sėslus tokie žmonės. O štai traukia egzotikos kupinį, išbandymų kupinį kraštai ir tiek. Aš manau, kad tiesiog tokie laikai, kai žmonės gali sau leisti keliauti. Ir žmonės daug keliauja, ypač lietuviai. Jie labai labai daug keliauja. Man atrodo, kad net visi lietuviai keliauja, nors tikrai taip gal nėra, bet na, iš mano tos aplinkos, aš nežinau nei vieno nekeliaujančio žmogaus, dėl to man toks piešinys galvoja, kad visi keliauja. Ir daugelis žmonių praleidė daug laiko kelyje, ieško kažkokių kitų kraštų, kuriems jiems galbūt sunku patiems susiorganizuoti ir nukeliauti, bet tai traukia. Aš tikrai nemanau, kad kokius nors žmogus važiuos į kokią Siriją iš savo pačių pirmųjų kelionių. Na, yra galbūt ir gražesnių kraštų, kaip, aišku, koks Tailandas. Geras maistas, nardymas ir taip toliau. Sirija, aišku, irgi įdomi, bet aš nemanau, kad tai būtų vienas iš pirmųjų kelionių pasirinkimų. O žmonės jau daug matė ir jie renkasi tuos kraštus, į kuriuos jie patys galbūt ir nenuvažiuotų. Padedu suorganizuoti ir jie jungiasi. Nes mano keliauti ir yra tie žmonės, kurie jau, na, turi ganėtinai nemažą kelionių patirtį. Tai nėra tokie žmonės, kurie tik pirmas kelionės pradėjo. Kiek užgrūdinti, su jais jokių problemų nebūna. Ar ten, sakysim, mėgant palapinį didelis vėjas ar lietus, niekas jokių pretenzijų nekelia, nes, na, jie jau daug kelių praleidė ir jie jau užsigrūdinė. Taigi, paminėjote, kad lietuviai labai mėgstanti keliauti. Tauta, norėjau paklausti dar vieno tokio subtilaus dalyko. Kai kurių kelionių mėgėjai sako, kad norėtų pabuvoti ten, kur nesutiktų arba būtų labai mažai lietuvių, kurie nebūtų lankęsi. Kas tai? Mes taip mylim viens kitą, kad nenorim lietuvių sutikti tam krašte. Nežinau, ką žmonės galvoja, bet jo, keliaudami su manim, net ir skelbdavo viešai, kad yra pirmoji lietuvių grupė vienoje ar kitoje šalyje. Nes aš tikrai žinau, kad niekas į Pietų Sudaną nėra keliavę, niekas nėra organizavę ir vat į vieną ar kitą šalį vis, kas vyksta su manim, būna pirmieji dažniausiai. Nors žinot, mano maršrutose to šalis ne tai, kad lietuvių nesutiksi, ten iš vis labai mažai, bet kurių šalių keliautojų sutiksi. Išvengiama. Gerbiamas Danai, noriu patiksinti, jūsų organizuojamos kelionės yra daugiau tokio pažintinio pobūdžio, taip? Čia ne poilsinės kelionės. Ne. Pažintinio poilsio. Pažintinio poilsio ir kartais, jeigu yra galimybė suderinti pažintinį su poilsinė kelionė, tai aš siūlau keliautojams apkeliaus regioną tiesiog likti savarankiškai kažkur prie jūros ir palsėti, jeigu jie nori. Bet mano kelionės yra pažintinio pobūdžio. Mes keliam ir per gentis, dažnai mano maršrutuose net nėra jokio vandenino ar jūros, vien tik pas mane kol kas pažintinės kelionės. Taigi jūs išmaišęs visą pasaulį keliautis, o yra dar svajonė nukeliauti ten, kur tiesiog dar nesat buvę ir tikrai norėtumėte nors kartą gyvenime nukeliauti? Taip, ten. Žinokit, pas mane tiek tų idėjų, nes daug vietų ir aš tik prieš porą dienų grįžau iš pietų Italijos. Na, aš pervažiavau automobiliu iš Lietuvos ir šiaurinę dalį, bet aš šiaurinį dalį jau buvau. Tai man buvo naujas regionas Italijos pietus, Sicilijos sala. Tai vat aš vis randu ir šalia namų netoli tą Italiją įdomių vietų, bet taip pat norėčiau ir šiaurės polių nukeliauti, noriu daug salų aplankyti ramiajam vandeninė. Man visą gyvenimą neužteks viską pamatyti tai, ką aš noriu. Ko jūs patyręs keliautojas, o dabar dar ir kelionių organizatorius, norėtumėt palinkėti žmonėms mėgstantiems keliauti ir keliaujantiems po pasaulį ne tik poilsio, bet ir grinai pažintiniais tikslais? Keliaukit kuo daugiau, jei tik galimybės leidžia, tikrai keliaukit, nes mano supratimo kelionės vienas geriausių dalykų gyvenime. Tiek daug sužinai, tiek daug išmoksti, na, viską geriau patir pačiam, o ne iš
knygų perskaičius sužinoti. Keliaukit ir saugokit save. Ačiū Jums už padovanotą laiką. Tai buvo portalo Bernardinai LT pokalbis su keliautoju, o dabar ir kelionių organizatoriumi Danu Pankevičiumi. Jį kalbino portalo žurnalistas Vytautas Markevičius.